Aš esu gyva ir sveika, aš esu saugi, turiu maisto, aš turiu šeimą, kad ir kokia jį bebūtų, aš turiu kojas ir rankas, aš turiu akis ir galvą, aš turiu pasirinkimą, aš turiu klausą, aš galiu kalbėti ir rašyti, aš galiu šypsotis, aš galiu dainuoti ir šokti, aš galiu atskirti svarbius dalykus nuo antraeilių. Šiandien rinkuosi svarbius dalykus. Aš turiu 24 valandas kaip ir visi. Aš galiu mėgautis arba liūdėti. Aš rinkuosi šviesą ir meilę. Aš dėkinga visiems, kurie mano gyvena. Aš dėkinga, kad suvokiu, jog reikia džiaugtis tuo, ką turiu dabar. Juk tai, ką turiu dabar, kažkada buvo tai, ko norėjau. Aš dėkinga už suvokimą, jog reikia mokytis kantrybės, mokėjimo laukia, bet ne tik laukia, bet mėgautis pačiu procesu. Aš esu gyva ir sveika, aš esu saugi, aš turiu maisto, aš turiu šeimą, kad ir kokių būtų būtų. Aš turiu kojas ir rankas, aš turiu akis ir galvą, aš turiu pasirinkimą, aš turiu klausą, aš galiu kalbėti ir rašyti, aš galiu šypsotis, aš galiu dainuoti ir šokti. Aš galiu atskirti svarbius dalykus nuo antraeilių. Aš šiandien rinkuosi svarbius dalykus. Aš turiu 24 valandas kaip ir visi. Aš galiu mėgautis ir liūdėti. Aš rinkuosi šviesą ir meilę. Aš dėkinga visiems, kurie yra mano gyvenime. Aš dėkinga, kad suvokiu, jog reikia džiaugtis tuo, ką turiu dabar. Juk tai, ką turiu dabar, kažkada buvo tai, ko norėjau. Aš dėkinga už suvokimą, jog reikia mokytis kantrybės, pakantumo ir mokėjimo laukti. Bet ne tik laukti, bet mėgautis pačiu procesu. Aš esu gyva ir sveika, aš esu saugi, turiu maisto, aš turiu šeimą, kad ir kokia jį bebūtų. Aš turiu kojas ir rankas, aš turiu akis ir galvą, aš turiu pasirinkimą. Aš turiu klausą, aš galiu kalbėti ir rašyti, aš galiu šypsotis, aš galiu dainuoti ir šokti, aš galiu atskirti svarbius dalykus nuo antraeilių. Aš šiandien rinkuosi svarbius dalykus. Aš turiu 24 valandas kaip ir visi, aš galiu mėgautis arba liūdėti. Aš rinkuosi šviesą ir meilę. Aš dėkinga visiems, kurie mano gyvenime. Suvokiu, reikia džiaugtis tuo, ką turiu dabar. Juk tai, ką turiu dabar, kažkada buvo tai, ko norėjau. Aš dėkinga už suvokimą, jog reikia mokytis kantrybės ir mokėjimo laukti, bet ne tik laukti, bet mėgautis pačiu procesu. Aš esu gyva ir sveika, aš esu saugi, aš turiu maisto, aš turiu šeimą, kad ir kokia ji bebūtų. Aš turiu kojas ir rankas, aš turiu akis ir galvą, aš turiu pasirinkimą, aš turiu klausą, aš galiu kalbėti ir rašyti, aš galiu šypsotis, aš galiu dainuoti ir šokti, aš galiu atskirti svarbius dalykus. Aš šiandien rinkuosi svarbius dalykus. Aš turiu 24 valandas kaip ir visi. Aš galiu mėgautis ir liūdėti. Aš rinkuosi šviesą ir meilę. Aš dėkinga visiems, kurie yra mano gyvenime. Aš dėkinga, kad suvokiu, jog reikia džiaugtis tuo, ką turiu dabar. Juk tai, ką turiu dabar, kažkada buvo tai, ko norėjau. Aš dėkinga už suvokimą, jog reikia mokytis kantrybės, pakantumo ir mokėjimo laukti. Bet ne tik laukti, bet mėgautis pačiu procesu.